Sveiki visi atvykę į dar vieną Gatas Andreso epizodą ir šiandien mes esame čia prie mūsų naujų namų. Jo, ir yra tik viena misija šita CJ. Tai tikriausiai čia einam ir įvykdysim ją. You shouldn't be choking the gecko in the first place. Remember what happened to that gig in Amber? That's my dog! That groupie loved it! That wasn't a groupie, that was a roadie! But she had great tits! Man tits! They were man tits! Hey, what happened? Hey, what the sound's that? I don't know, bruv. It all just went. You fucking shite, you RP. I can't be held responsible for dodgy gear, all right? Come on, keep it together, man. You can't fuck with us, Flo. Finally, I thought I'd never get through to you. What the f... What's Torino, this? Is that you? What's happening here? Torino? Listen, you gotta pull one last drink. Hold up, mate. Okay? Look, hold up, 1 second. Communists at the gate, Carl. I'm tired of this, Torino. I'm outside. Let's take a ride. Now I'm hearing things. Fuck me! Hey, I gotta get out of here. You got this? Hey, dog, I gotta go hit a marketing meeting. I'm gonna catch you later. Right, my name goes, sunshine. Yeah, sweet ass. Come on, you having that, Mecca? You having that? I'm a guy in the eye of the storm. That's my destiny. Well, no invite to the housewarming, huh, kid? I knew you'd come anyway. Yeah, well, that's not important right now. I'll bring you up to speed on the way. Get in. How long is this gonna take? I got my own shit to worry about. Would you like to see your brother this week? Yeah, what can I do? He's just gotta steal a military jet off an amphibious assault ship and use it to destroy a flotilla of spy ships. Nothing big. Oh, man, you shitting. Would I shit you, Carl? There's a boat. All the gear you'll need is on board. I'll keep you briefed as you go. I ain't coming back from this one, am I? Yes, you are. Don't be ridiculous. Here, take this earpiece. Trust me, do as I say. You'll be home for a blowjob and a bologna sandwich. Tu jokauji, man per tokį orą reikės skraidyt? Šūdas, gerai. Reikia mum įlipti šitą laivą, iššokam. Fuck, lipk. Gerai, čia kažkur turi būti bazė, o šūdas. Plakui, kaip jinai toli? Ai, visai prie pat, čia. Prie tilto bazė, mum reikia pavokti naikintuvą. Iš čia atrodo, jo, atrodo čia, bet kaip man čia užvažiuot? Na, į tą pusę. Wow, kas čia? Sargybiniai. O šūdas, gerai. Na, štai ir matau užlipimą. Atrodo, per čia reikia. Reikia pasižiūrėti, ar čia tikrai tas. Tas, bet man rodo, iš galo reikia. Gerai, priplaukiam prie galo, pažiūrėsim, ar tik. Speak in the back without being seen. Once you're on the inside, I cannot help you. Well, can you help me now? Well, no. Actually, no. Gerai, mums reikia pro ten į galą. Gerai, kad nebandžiau pro čia, pro kairę pusę įvažiuoti, įlipti. Raimės vidui. O šūdas jie mane pamatė ar ne? Ar reikia SAM saitus išjungti, kad raketos į mus nešaudytų? Ir čia tie džetai, kuriuos mums reikia. Naikintuvai, kuriuos mums reikia pavokti. Bent jau nustojo lyt. Reikia. Ir reikia. Man atrodo, jie mane mato. Kaip aš turėjau prasmuk nepastebėtas, jeigu jie mane mato iš karto. A, nieko gero. Turiu naują shotguną užtat. Galėsiu jį panaudot, pasiėmam šovinių. Va. Negaliu paimti šovinių. Aš galvau, kad galima M4 pasiimti šovinius, nors ir turiu AK-M7. Va. A, vis dėlto. Turbūt tiesiog pranyko, gerai. A, yra du viršui. Ir visi kiti viršui, bet jau aktyvavau sirenas, šūdas. Gerai, kur čia atrodo semsaitas tas, kurį mums reikia Ai, ne, čia laiptai. Gerai, tai reikia keliau laiptis į viršų. Čia prie pat vienas yra, reikia atsargiai. Kurgi jis yra? O, kažkur čia. Ir už manęs.
Štai čia, vaifu. Kurgi tas gaidys, išlysk iš už kampo. O! Come on, mirk. Staisom. A, vis dėlto. Aš nežinau, ar aš paimu šovinis ar ne, turbūt ne. Rai, čia už sienos dar vienas yra ir aš armoro visą praradu. Gerai, kur mum toliau? Čia bent jau nieko mapė nerodo, bet nežinau, ar visus rodo čia karius ar ne. A, va, štai semsaitų tas šūdas, kur reikia išjungti, kad raketos mūsų neužmuštų paskui. Čia visai karių nėra. Gaila, negaliu šitų sirenų išjungti. Gerai. Reikia... O, kas čia toksai? Ai, čia paprastas darbuotojas. Gerai, a... Dabar tiesi... A, štai ir mūsų naikintuvai. Pla, vienas čia sukiojasi, kažkuris į mane pamatė, man atrodo. Pla, nušausiu šį. O, tiesiai galva, nice. Dar vienas ten turi būt. Dar du. Vienas viršui kažkur. Na, nebesniginsiu, pribėgsiu tiesiog. Na, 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 kurgi tu esi, gaidy, kur čia jisai. Nematau, bet jisai prie pat turi būt. A, jisai dėžėja ar kur? Šio nematau. A, va, jisai čia užstrigęs, gaidys. Rimtai. Ir vienas dar viršui yra, bet aš nežinau, kaip man jį. Okei. Okay. A, nežinau, ar man ry... Tikriausiai vieną reikia pavogti, bet... Dėl viso pikto sunaikinsiu kitus. La, jeigu aš jau užlipsiu. Aš vis dar nematau to, kuris yra tenai. Ir šitą sunaikinsim. Ir šitą, kad jie manęs nesektų sunaikintuvais. La, užmetam. Dabar kuo toliau atsitraukiam, kad... Tikiuosi šitas nesproks, nes su juo aš planuoju išskrist. A, jisai rūksta. Fuck. Nereikėjo man bandyti sprogdinti. Okei, okay. Beveik susprogdinau savo naikintuvą, bet nieko tokio, gerai. Pasiemam ratus. A, kaip čia reikia skraidyti su juo? A, va, štai, štai, štai ir supratau. O, tik nei vandenį. Okei. O, šūdas. Į mane kažkas šaudo. O, blėt, kas čia darosi. Kai man pečiam šo... A, va, štai yra du raketas. Antras raketa. Gerai, kaip man jį nustaikyt? Aš galiu jį bent jį nušaut? Aš nežinau, kas čia darosi. Gerai, kur jis yra? Kodėl aš aukštin kylu, kai nenoriu? Aš ir taip jau rūkstu, manęs nereikia... O, štai ir jisai čia. Aš galiu jį nustaikyt kažkaip? Fuck, jisai mane nustaikyt. Kur jisai yra, ble? Gerai, supratau, kaip nustaikyt, sunaikinau tą naikintuvą, kitą, kuris mane vėjosi, starpų reikia nustaikyt. Gerai, laikas sunaikint dabar tuos laivus, šnipų, turėtų būti visai paprasta, tikiuosi, jeigu nesusproksiu ten į vandenį, reikia šiek tiek žemiau nusileisti. Šiek tiek žemiau, pla, jeigu, jeigu aš padarysiu, pla, kuris čia nuleidžia, taip, gerai. Turėčiau maždaug vietoj laikytis, ane? A, bet aš jį nenustaikysiu, jeigu jis pala, į tuos galiu? Fuck! Praskridau vis tie. Fuck, praskridau. Come on. Na? Porą raketų turėtų užtekt. Dar vien. O, atsparus kokie laivai, wow! Gerai, du liko tik tai. Gerai, pabiški, taip nuskrendam. Gerai, šitą turėtume sunaikinti iš čia. Na, trys raketos turėtų būti gana, dar čia kažkoks laivelis. Ai, tai čia lėktuvas. Va, mano landing geras nusileido. Oi, negerai. Gerai, šitas. Sunaikinam. Dar porą. Gerai, jis dar gyvo, ne, nebegyvas. O, viskas taip paprasta buvo, gerai. Oh,
Carl's a double agent. Shut up, Torino! Where you want this thing? What thing? I don't know what you're talking about. You stole it. Got nothing to do with me. I don't know what you're talking about. See you around. Torino! Torino! Gerai, turim parskraidinti šitą mūsų naikintuvą dabar. Ai, va čia ir turim atskraidinti. A, taip ar tai buvo? Fuck, o aš įsibėgėjau taip. A, dabar laikas apsisukt. Gerai, apsisuk. Kodėl jis neapsisuka? Apsisukam. Dabar mums reikia tenai nuskrist. Va, man reikia biškį tą šūdą pakelt, kad į priekį šiek tiek skristų. Landing gear'ą įjungt. Fuck, tik tai neatsitrenk į namą. Okay, gražiai nutukdom savo naikintuvą. Ir turiu būtinai kito taško. Ar galiu čia sustoti? Galiu čia... Ai, mums čia reikia. Op. Apskam. Ir... Įvežam į garažą. O! Štai garaže. Užtenka? Ar dar atgal turiu? Yeah, 50 tūkstančių. Aš gal varu išsisaugosiu. Gerai, turim dabar naikintuvą pas save. Pala, kur čia mane nusuko? Turim naikintuvą. Turim šitą šūdą, kurio turbūt niekada gyvenime nenaudosiu. Ir karinis reikta... Ne, jis ne karinis reiktasparnis. Jis reiktasparnis su magnetu. O kur magnetas dingo? Pala, kur magnetas mano? Nebėra magneto. Jisai buvo sraigtasparnis su magnetu, dabar jisai bevertis sraigtasparnis, kuris niekam nereikalingas. Ir mes nebeturim daugiau vietos, nebent dar vienam sraigtasparniui. A, tai turbūt daugiau nieko negausim iš jo. Gerai, varom. O čia 5000 yra. Pasiemam 5000, varom išsisaugot. Na ką, galima sakyti, jau puikiai Hydra vairuoju. Nusileidam pas mane į namus, pabandom iššokti baseiną, gal pavyks... A! Kaip nedaug trūko, kad atsitrenkčiau čia. Gerai, varom į misiją, kuri... A, pagaliau tiesiog pra tenai nusileis, būčiau daug daugiau laiko sutaupęs. Dabar teks lipti per tvorą. Op, ir jo, turim čia misiją. Pas mane namuose yra šarvai. Reikia pasipildyti šarvus, vis tiek jie nemokami. Aš nesprantu, kodėl CJ visada pradeda taip giliai kvepuot, kai čia įeina. Man atrodo, turi būti šarvai... Čia. Ja. Čia šarvai. Siemam šarvus ir varom į misiją. Ir jeigu neklystu, dabar mes išlaisvinsim svytą arba šito arba kitoj misijai. Jo, pažiūrėkim. I don't care how, I care when. As in now, you hear me? Hey man, what the... Hello, boss man. Taking care of business, I see. Torino, fuck you. Almost lost my life out there for you. I got just one tiny little thing for you to do, and then I'm out of your life forever. You know what? I'm tired of your fucking little jobs. Ah, will you stop? This is pathetic. Come on, you're embarrassing yourself. Come on, put it down. Don't be ridiculous, okay? Hey, I got a little surprise for you here. You ready for this? Huh? Answer it. Hello? Carl, sweet, sweet. Oh, sweet. I don't know what happened. They just released me. No idea what's going on. But I'm in the square outside the precinct in Commerce. All right, you hold tight. I'll be right there. All right. So what was that little job you was talking about, Torino? I just want you to go pick up your brother. Get out of here. Hei, svytas laisvas. Aš galvau jį visam gyvenimui pasadin... Bepla. Aš čia buvau pastatęs Infernusą. Ir kažkas jį pavogė. Fuck! Atyganant senai jau buvau pastatęs, turbūt jau. Čia man atrodo jo mašina. Gal neturėčiau jo... Ai, fuck it. Pasiemam jo mašiną ir važiuojam kažko keis... O, gal reikėtų savo brolį su Hydra pasiimt. Aprodyčiau jam miestą iš aukštai. Aplaga, galim patrumpinti kelią pra čia važiuodami. O, neapsiversk. O, puikiai. Gerai. Važiuojam, pasiimt brolį, pagaliau po tiek metų. Tikriausiai net nepraėjom metų. O, bliat. Išvengiam. Visko išvengiam, įskyrus to motociklininko. Bet jam viskas gerai, turbūt.
O, bolas gauja. Ups, sorry, vyrai. Jam poch, jis nieko nematė. Ups, tu nepriklausai bolas, bet sorry, netyčia. Rei. Čia pasukam, fuck, stulpas, antras stulpas. A, man rodos, man reikėtų pasikeisti mašiną. Of, man, tai vos nepataikiau, būtų mane visam gyvenimui pasudinę. Ką jie ten šaudo? Seną moterį bando sušaudyti už tai, kad jinai kažką padarė. Ja, o, ten dar vienam tai buvo. Pravažiavam pro čia, kurgi jis įrandasi? Aš galvau, kad jisai turi būti visai netoli. Ieškau naujos mašinos, geros. Kad galėčiau svytą paimti. Čia mentai. O, paimam moca. Ne, mocas bloga idėja, nes ir aš mirsiu, ir svytas mirs. Čia irgi šūdas. Taksi, nieko gero. A, paimsiu šitą paprastą mašiną. Palaukit, vyrai. Paimam tavo mašiną. Nors ir nieko gero, bet vis tiek geriau negu tas sudaužytas šūdas. Ar atvažiavom jau pasimti jo? What's up, bro? Hey, what's up, man? How you doing, bro? I'm all right, man. Hey, man, we off to our new spot. We got a mansion, sweet. We've been putting in work, and shit is going well. We got a stake in the casino. We got some insane shit in Fierro. We getting into the rap game. Hey, man, let me get you some new clothes. Come on. New clothes? Nigga, what the fuck is this bullshit? What you mean, man? What's mine is yours, and you know that. You never did get it, did you, Carl? I need to go check on things in the hood. Man, that's the problem. You always a perpetrator, running from what's real. Hey, man, shit's fucked up there. You don't want to be in the hood? No, that's exactly where I want to be. What you done for our hood? Man, what the hood done for me? Always dragging me down. Ever since I got out the hood, shit been cracking. That's everybody's dream to get out the hood. Man, you sound just like Smoke right now. All right, man. You hard. I'm gonna show you what's going on in the hood. Ja, laikas grįžti Grove Street'ą. Pro kurią čia pusę geriau važiuot. O, kas čia per gaidys paliko mašiną. Įdomu. Vis noriu su motociklą paimti. Gerai, važiuojam į Grove Street'ą atgal. Kur tikriausiai nieko gero nevyksta. Taip senai ten buvom jau. Nebeatsimenu, kada Grove Street'ą mačiau. Kokia bybė tu čia važiuoji su dviračiu per gatvę. Vidurį miesto. Gerai. O, net neįsivaizduoju, kas ten Grove Street'e darysis, turbūt visi gal išmirę, arba ten jau valdo bolas. Ups, sorry. Ten bolas buvo, man atrodo, vairavo. Oho, šūdas, čia ai, čia jinai gyvena. Aš buvau pamiršęs, kad čia Denise, ar koks jos vardas. Bet koks skirtumas, daugiau pas ją niekada vis tiek neužeisim, negrįšim. Niekam jinai nereikalinga, varom atgal į Grove Street'ą. O, šūdas, čia vis dar galiu įeiti. Pala, gal kokią mašiną turi čia? A, negaliu, nes misija. O, svyto mašina vis dar čia išlikus. Keista, kad nieks nepavogė. Yeah, what about his blender? It's really good. It sort of works. Man, what the fuck? That's Mom's blender. Look like base heads and took over the spot. Let's go home. This is home, man. Get these fuckers out of Mom's house. You was born in there. Damn. Aš čia gimiau, pasirodo, bet jo. Nebūtinai man čia gyventi, jeigu čia gimiau. Gerai, supratau, man reikia juos visus sušaudyti. Ai, tipo, jeigu ją prisivartoja narkotikų kreko, jie negalės mums padėti. What the fuck, žmogau? Aš ramiai norėjau ateiti su ginklu pakalbėti, bet nope, jie turi mane šaudyt. Svitai, už tavęs! Nenuosavu, kad mūsų gauja buvo, blėt, visiškai sudaužyta visa, nes svitas nieko nedaro, tiesiog stovi ir žiūri, kaip į mane šaudo. Taip mūsų gauja ir išnyko, o šūdas. O, blėt, kiek jų daug! Svitai, pagalbos, prašau! Ką tu darai, kokio... Kodėl slėpėsi už tvoros, kuri permatoma? Svitai, alio? Jis po kalėjimą nebe toks, koks seniau buvo, tikrai. Turbūt kažkokiu įvykiu įvyko kalėjime, kad jisai toks pasimetęs.
Narkotikų nepardavinėsi mano. O, bliuot, iš kur jų tiek atsirado? Gerai, nusipirkau šovinių. O, wow. Aš negalvau, kad gauja tiek narių turėjau. Tas pasislėpėsi, nusidengęs galvą, šitie durniai stovi. Stulpą pasislėpė, fuck, porą į kartą stulpą taikė. Mirktų, drug dealeris ten vienas buvo. Plat, čia dar iš kitos pusės. Bliuot, kiek pinigų. Galėsiu naują namą nusipirkti, naują kazino galėsiu nusipirkti už tiek pinigų. Dar čia ateina jų, o fuck, šoviniai baigėsi. A, man reikia kokios granatos, kaip zombiai. Dildo nepadės. Reikia atsitraukti biškį. Svitai, žmogau, ar tu savižudis, bliu. Ne, nieko nebus, svitas man nepadeda. Laikas daryt planą B. Lipam į mašiną ir bėgam namo. Ne, planas buvo blogas, nes jie greičiau mašiną sušo. Aš mirsiu. Ką aš padariau? Ach, aš tą mašiną paėmiau. Gerai, turim pilnus šarvus, pilnas gyvybės. Palikom svitą už mūsų. Tas gydys niekada manęs neseka, aš nesuprantu, kas su juo negerai. Gerai. Atvaro dar jų daugiau, 30 šovinių turiu. Siemi galvas, gerai, tie mirė. Jei kol neprieino ir tito, iki tol nešaudo, fuck, reikia užsitaisyti. Gal nebeturiu savo minigono. Hey, who is yours? Nice. Viskas, svitai, alio, mums reikia dar drug dealerį sunaikinti. Ką jis daro, kas su juo negerai, nesveikas koks, aš negaliu. Gerai, pasiimsiu snaiperį, nes aš... Jisai nes... Ach, žmogau, sek mane! Aš čia! Svitai! Alio! Yes, mano retarded brolius. Kur tu ten esi? Gerai, tu miręs. Tu ne drug dealeris. Tu miręs. Kodėl jūs bandot jiem padėt? Aš tai dar vienas. Gerai. Alright, man, let's get out of here and go see Kendall. Kendall can come see me right here at her home. But it ain't nothing here no more. Rome wasn't built in a day, nigga. My brother could be a real pain in the ass. Respektu jisai man tik davė. Ką, bus svito, ne smito, svito misijos. Aha, man įdomu, ar garaže buvo kažkokia mašina ar ne, ar aš čia kažką palikęs. A, rožinės motociklas ir dviratis, daugiau nieko nėra. Čia pinigų irgi nebegaliu gauti. A, ir dabar bus smagiausia dalis, kad reikės teritorijų užimt. Oh, yes. Ir kad galėtume CJ misijas vykdyt, mums reikia kažkur užimt. Man rodos 35% teritorijų. Jo. Tai jo, varysim į Svito misijas kitą kartą. Ir tada reikės užimt teritorijas. Va, kaip jos rekrūtint? G? Oh, yeah. Mes dabar gengas. Gerai, varom. Varom. Niekur nevarom. Nes čia buvo antra misija, ką tik prisiminiau. Ir jo, ir šį kartą tiek. Susitiksiu su jumis, tada kitą kartą aš bandau pralipt. Fuck, aš galiu peršokti. Neaktyvavęs misijos. Pala, reikia pasikeis ginklą. Ir... Yes, jeigu būčiau iššokęs, būčiau vykdęs, bet... Varausi saugoti ir susitiksiu su jumis kitą kartą.